Eterija vėl laida Nauja diena ir šiandien ta diena itin turininga, neskaitant to, kad protestavo vežėjai bei vairuotojai, Vilniaus universiteto dėstytojai, dalino diplomus, siekdami atkreipti dėmesį į situaciją švietime ir aukštojo mokslo įstaigose. Žiniasklaida bene kasdien taip pat mums pažiūrė po naują istoriją apie susisiekimo ministrą Jaroslavą Narkevičių, o Gitanas Nausėda prieš savaitę davęs ministrui laiko susitvarkyti, sako, kad savo vertinimą ir sprendimą praneš netrukus. Prezidento ir Ukrainos prezidento Vladimiro Zelenskio pozicijos dėl Astravo veikiausiai išsiskyrė. Šalies aktualijas, kaip ir kiekvieną trečiadienį, aptarėme su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Labadiena. Labadiena. Ponė Puklevičiau, gal jau buvot diplomą pasimti? Nespėjau. Vis tiek netoli pakankamai pakeliui studijos link. Nespėjau, didelė eilė, ten man atrodo virš 500 žmonių spėjo pasimti diplomus. Tai tiesiog apmaudu, nes būtų įdomi proga pasimti kaip atminimą ir simbolį to, kad interesų grupė, kai kurioms akademinė bendruomenė jau matos, kad jai pristinga kantrybės šnekėtis kabinetuose valdžios ir tiesiog ginčą bando pernešti viešasias erdves, kad ir patraukti visuomenės tiek dėmesį, tiek palaikymą tam, kad galė būtų išsprendžiama šitos problemas, kurios vis atidėliojamas. Dėstytojai turbūt taip pat yra tie, kur asmeniškai niekaip nenusipelnė, na, pagal darbo efektyvumą tokio atlyginimo, ką minėjo ir Vilniaus universiteto rektorius, efektyvumas ten darbo tikrai milžiniškas, įskaitant pasiruošimą ir faktinį darbo laiką, ir turbūt, kad tai nėra faktų tam prieštaraujančių. Kaip apskritai aiškinti tai, kad 10 metų nedidėjantis dėstytojų darbo užmokestis susiklostė toks? Mes prieš tai kalbėjom su vežėjų, na, turbūt yra kokių porą kartų didesnis. Jo, ir vežėjai tai yra visai kas kita. Galų gale mes galime ginčytis tiek, kokia pervežimo paslaugų įtaka dabartiniam šalies BVP, bet koks jis bus po 10 metų, galbūt jo iš viso nebus, kai bus tie bepilotiniai pervežimai, arba apskritai juos perims didžiąją dalį geležinkelį, kurie tiesmeliai, kurie mažiau daro žalos gamtai ir panašiai. Apskritai, kiek tai yra cikliškas ekonomikos dalis, kur labai priklauso nuo krizės ir panašiai. Tai čia yra visiškai kitokio rango problema, o dėstyti atlyginimai galų galėtų tai yra sudedamoji to mūsų požiūrio į švietimą, kaip aš nekartą jau čia ir čia esu kalbėjęs ir kitur, kad mes vis šnekame ir jeigu bent 5% to, ką šnekame, virstų kūnu, tai jau kodėra būtų seniai ta švietimo reforma įvykus, bet dėja nevirsta net 1%, kartais kai kur palipdoma, kartais kur paremontuojama, niekas negi, akademinė bendruomenė irgi turi problemų savo viduje, tai turi problemų ir su straipsnių skelbimais spaudoje, dėl kurių kartais gaunasi visiškai efektyvus reitingai, ir su savo turto valdymu. Yra tų problemų ir yra rezervų jų pačių viduje atvarkytis. Tačiau, kad trūksta normalaus kompleksinio požiūrio, koks turi būti vidurinis, koks turi būti aukštasis mokslas Lietuvoje ir kokiamis priemonėmis mes norime tai pasiekti, čia akivaizdu ir ten tie pažadai, kad nu, negalima taip žadėti, kad va, kitais metais jau bus gerai, o po to vėl nieko. Nu, žmonės nusibosta vienas dalykas, antras dalykas, žmonės mokosi ir jie supranta, kad tu negali ilgą laiką kentėti. Tokio šaipimos ir ignoravimas, tu gali turi eiti ar gatves, ar dar kur nors protestuoti, kreipti dėmesį ir tiesiog išsimušti savo tai kad manai, kad tau reikalinga. Ta. Gerai dar, kad pas mus taip daroma be galo civilizuotai. Pravažiuoja lietai vilkikų koloną, tvarkingai pravažiuoja traktoriai, išėję dėstytojai padalina diplomus. Tai yra, nu, kodėl mes esame civilizačiausiai protestuojantys šalis visoje Europos Sąjungoje. Gal per inteligentiškas visuomenės sluoksnis tokiu atveju yra dėstytojai, kurie ilgą laiką nei streikuodavo skirtingai nei mokytojai. Bet aš čia prieš tai paminėjau ir vežėjus, ir ūkininkus, kurie tarsi... Na, bet jie, kaip sakoma, išvažiavo pakankamai, na, greitai pradėjo situacijai blogėti. Greitai, bet irgi pravažiavo labai kultūringai, labai gražiai. Tai kultūros požiūrė, taip, nestabdydami viskas be jokių incidentų, atsiprašydami iš karto žmonių, kad labai atsiprašom, jeigu skelsime jums nepatogumą, ar dar, žodžiu, sakau, net kartais žiūri, galvoja, parodžius, kad jiems prancūzams jie, ko geras, jie to, o lele, žiūrėdami į mūsų visą šitą pakantumą ir kantrybę. Ar tas pakantumas ir kantrybė kaip nors veikia valdžios reakciją į pretenzijas? Aš nemanau, kad valdžia būtų sąmoningai nusteikusi ignoruoti. Tiesiog jie dabar sėdė, įsivaizduokime tą biudžetą kaip kažkokią staltėse arba paklodę, kurios jeigu timpteli ten trūksta vienam kitam kampui, jeigu timpteli ten trūksta kitam kampui, tiesiog pažadų yra pridalinta tiek daug, dar prasidėjus šios, ne tik šiai konkrečiai vyriausybei, kuri buvo nuo rugpjūčio mėnesio, bet visai šitai Seimo valdančiai kadencijai, kad
lūkesčiai sukelti didžiuliai ir kai tu negali jų patenkinti, natūralu, kad žmonės siunta, žmonės nervinas ir tada valdžia belieka spręsti galvoski, kurie sius ir nervinsis mažiausiai, tai yra kurių galima lūkesčius pastumti į ilgesnį stalčių, o ką reikia jau nedideliuot, negelbėti. Tai va, tai vyksta tas stampimas. Pernai kantrybė trūko iš esmės tik mokytojams, šiemet atrodo, kad ta kantrybė galų gale trūks visom visuomenės grupėm, kuriam buvo pridalinta kokių nors pažadų ir tie pažadai dabar nėra vertinami. Kodėl būtent dabar? Aš įsivaizduoju, kad dar šalia šitų suprantamų ir natūralių dirgiklių, nes kiekvienam žmogui yra svarbus ne tik tai jo kišenė, bet apskritai požiūris į jį, ką jis užima visuomenėje, kaip su juo elgiamasi. Bet dar prisideda ir tie komiški, kvaili dirgikliai. Nu, visos tos istorijos su kaip ministrais, Narkevičiam ir panašiai, ten, su to, ką jie daro, ką išdarinėja. Ir natūralu, kad žmogui, kuris galvoja, aš čia sprendžiu, kaip man kitais metais gyventi, kokias aš pajamas gausiu, ką aš iš to galėsiu pasidaryti. O čia dabar žmogus, ką daro kažkokius turistinius vojažus po kažkur, po to vieną būtą nuomoja, kitame, trečiame name gyvena, trečią Seimo dar kur nors kažkam atiduoda ir, ten, nu, ir tada atsiranda toks šiek tiek jausmas, kad man atsiprašant šlapinasi veidą ir sako, kad lyja. Bet gal tai saliginai, nežinau, nedideli nuostoliai valstybei palyginti su to, kaip formuojamas biudžetas? Jie yra jo, tai aišku, čia netgi tas tie garsiai 300 tūkstančių eurų, kurios buvo iš ten išasfaltuotas tas kelias ir kurį aš esu linkęs tikėti, kad nei premjera žinojo tą, ne patai, nes jam didesniu skersvėju šitą istoriją atsisuko, negu jis būtų norėjęs. Tai yra tų sumų atžvilgių, kurių reikalauja reformos, tai yra mažičiai dalykai, bet jų reikšmė dirginant žmonės ir siutinant juos yra nepalyginamai didesnė, daug didesnė negu jų reikšmė nuliais po kablelio. Tai sakau, kai visi šitie protekstai vyksta nusivylimo dabartinės daugumos sugebėjimų kažką normaliai sutvarkyti, susitarti ir nepiktinti visų fone. Dėl to ir susidėjo. Aišku, galime galvoti, kad yra kita priežastis. Visi bando savo protestų susitvarkyti iki advento, nes po to nebuvo labai gražu protestuoti. O mes pabandysim viską susitvarkyti iš karto po labai trumpos pauzės. Likite įsijungę naują dieną. Tęsime laidą Nauja diena ir pokalbį su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Pone Puklevičiau, prieš reklamą jau buvome spėję prieiti šiek tiek prie Jaroslavo Narkevičiaus temos. Gitanas Nausėdais prieš savaitę davė ministrui porą savaičių laiko susitvarkyti. Po to išlindo naujų istorijų, bet ne iš tų poros savaičių. Kaip čia dabar traktuoti šitą Jaroslavo Narkevičiaus apsivalymo laikotarpį? Šiaip yra toks sprendimas, kadangi jeigu ta brakonieriavimo istorija pasileisės, nes jie man kol kas labiausiai bijotinė, nes tik tai kaivinės pranešimas, nei kažkokio tyrimo padaryta, nei nieko dar žodžiu ten neaišku. Jeigu jie pasiteisintų, tai aiškėja, kad jis turi daug kompetencijos ir aplinkosaugos riboje. Ta visa būtų nuomos istorija, matosi, kad žmogus nusimano ir versle. Tai būtų galima sujungti susisiekimo ministeriją su ekonomikos ir inovacijų ir dar su aplinkos, vieną tokio superministeriją ir jį paskirti vadovauti. Ir ten žmogus tikrai, manau, ten pasileistų plaukus ir parodytų viską, ką gali. Čia jeigu nerimtai. O jeigu rimtai, tai aš manau, kad prezidentas irgi pradeda bijoti ir premjeras pradeda bijoti, kad ten tiek skelėtų toje spintoje, kad tik tai ją praversi, jie ten vienas per kitą pradės birėti ir kodėl ne visi išaiškėja, jobu, kad ir žmogaus pats požiūris yra galų gale, kaip jis pasako, tai kam norim, tam numojam, kaip norim, taip darom, čia viskas tvarkoja ten yra. Tai nemanau, kad gali pridėti papildomo pliuso šitos vyriausybės įvaizdžiui, kurie vis tiek, manau, rūpi premjerui, ir per vyriausybę ir prezidentui, kad tai gali pridėti įvažių, turės iki važiai spręsti tą problemą. Joba, kad tikrai pasakymis tiems patiems lenkams ultimatumą, kad arba jūs keičiate žmogų ir siūlote kitą normalų, arba spręsime vėlgi koalicijos klausimą kažkaip, nes liko tik tai vieni metai, biudžetą išsisprendus, ne taip jūs ir esate įkaliniai, gali ir mažumos vyriausybė padirbti tuos likusius metalius. Tai ir jie, manau, kad
paieškos normalių, jeigu kad aš esu tikras, kad tikrai turi geresnių žmonių už, už, pono, už pono Jaroslavo. Ačiū, kad pranešimą moka tikrai perskaityti. Ir dirbęs galų galę šitoj sity jau daug daugiau laiko, o ne atėjęs kaip visų galų specialistas, kaip kurį mes dabar turime ministro vietoje. Ministras, mes, kai skambinom jam šiandien kviesti laidą, sakė, ruošia raštą su visom pavardėm, tom pavardėm, kurios jam keršyje ir dėl kurių byra skeletai išspintos. Jūsų nuomonė, koks gali būti, aš nežinau, atleistų arba planuojamų atleisti valdybų vaidmo šioje istorijoje? Keršė šiandien ministrui, ne? Aš nemanau, kad ten valdybos gali būti mažiausiai. Žinot, ministerijos specifika ir jos įtika tiek kelių direkcijai, tiek dar, nors tai gali būti bendrovės, kurios nelaimėjo, sakysim, konkursų kažką tiesti, kas dar, ką nors ir panašiai, bet čia... Nes labai daug informacijos, tikrai, šiaip jau fenomenali gausa detalių. Jo, fenomenali gausa detalių ir čia tiek tų buldogo besipjaunučių pakilimų gali būti, kad kad net nesimčiau šitą svarstyti, geriau paklausčiau paprasčiausio dalyko. Taip, labai gali būti, kad kažkam jisai reikia nepatinka ar dar, ką nors, bet tai po galais, nu tai susitvarkyk savo tuos reikalus taip, kad tave tas niekas negalėtų rašyti šitų pisulkių. Kad tu nebūtų tų raštelių, o tu esi tiek teiki medžiagos, kad niekam net reikia per daug stengtis išgalvojant istorijas apie tave. Nu, tai į veidrodį visų pirma reikia žiūrėti, o ne raštus rašyti. Gitanas Nausėda paminėjo ir tokį žodį, dabar pranešęs, jog pateiks savo nuomonę ir sprendimą artimiausių metų. Pavartojo žodį sprendimas ir prezidentas šiaip formaliai to sprendimo priimti, priimti negali, bet į ką aš norėčiau atkreipti dėmesį į Gitano Nausėdos turbūt retorikos pokytį, ar ne pastaruoju metu? Bet ir įvykiai patys reikalauja to pokyčio, nu, nes kai taip vyksta, tu atrodo duodi tarsi tą sutikį pasitikėjimo kreditą ir matai, kad tas žmogus pasiima tą pasitikėjimo kreditą ir nuėjęs jį praulioja. Nu, tai tada turi spręsti, kad gal kitą kartą nebe kreditą jau duosi, o kažkokio sprendimo imsiasi, arba teisingiau pareikalausi, kad tą sprendimą priimtų premjeras. Jūsų nuomonė, kiek šita istorija dar gali tęstis tiek premjero, tiek prezidento kantrybės atžvilgiu, arba gal jau yra jinai pasibaigusi morališkai? Iki advento pradžios. Vėlgi, ar ne. Gitanas Nausėda ir Vladimiras Zelenskis susitiko šiandien Vilniuje, pozicijos ten dėl Astravo buvo aptartos ir sprendžiant iš tos retorikos po susitikimo. Zelenskis ką pažadėjo, tai pasikalbėti su savo energetikos ministru ir na, pabrėžė bendrą reikalo svarbą. Tikrai jokių ryštingų pasisakymų nebuvo tai čia... ir iš to sprendžiant turbūt tikrai neranka. Įprastinio diplomatinė formuluotė, kuria maskuojamas šalių pozicijų išsiskirimas. Netoks radikalus, kad iš viso klausimo net neminėtum padėmavim komunikate, bet pakankamas, kad nesakytum, kad šalis laikosi vieningos nuomonės, šalis ta. Bet tai yra natūralu, nes aš tiesa man, kad nelabai manau, kad Ukraina yra iki galo išsigrinusi savo pačios poziciją Astravo atžvilgiu, o kol jie nėra to padarysi šalies viduje, tol nelabai gali jos transliuoti ir išorė. O čia daug yra priežasčių. Priežastis nenoras labai pykti su Baltarusija, noras išsaugoti Baltarusiją kaip ir anksčiau kiek galimai neutralę Rusijos ir Ukrainos santykiuose ir galgulė savo pačių santykių su atominė energetika, prisimint Černobylį ir panašiai, ir dabar vykstanti Ukrainos viso energetinio ūkio reforma, bent jau nevykstanti, bet bent jau kuri turėtų prasidėti, tai yra iš kur šalis ims energiją, kaip ją naudos ir panašiai, daugybė dalykų, dėl kurių nemanau, kad Zelenskis labai gali kažką pasakyti šiuo metu konkretaus ir pažadėti Lietuvai, o kadangi pagrindinė, bent jau tarptautinė politikoje, principas yra, nežadėk tai, ko negali, nes po to irgi sukelsiu lūkesčius nepamatuotas, kur gali atsirūkti. Tai ir buvo apsiribota gana aptokiamis formuluotėmis. Kiek Lietuvai Ukrainos pozicija Astravo klausimų, jeigu dar kaip nors ta situacija galima išspręsti, yra aktuali? Kaip ir bet kokio potencialaus Astravo energijos pirkėjo, nes tai yra šiuo metu, nu, kokie lieka svertai dėl Astravo. Tai pirmieji svertai, kuriuos mes kodėl jau visus esame praleidę ir jau išbarstę instituciniai, taip ir Europos Sąjungos požiūrį, bet laikas čia kodėl gana pramiegotas. Nu, dar lieka, aišku, instituciniai svertai per Europos Sąjungą, tai nuolatos reikalaujant saugumo ištikrinimo inspekcijos panašus dalykai ir taip toliau. Ir po to lieka tik tai vadinamieji rinkos svertai. Tai yra, jeigu tu apriboji žmonių, įmonių, valstybių ir panašiai perkančių energijos kiekį, tas pats Astravas darosi labiau nuostolingas ir jos savininkas yra labiau linkęs atsižvelgti tavo poziciją, kaip turinčią įtaką šitam visam verslo projektui. Ar jūs matote kažkokį tai galima Lietuvos ir Ukrainos potencialiai ateityje
sakykime, taip, susikabinimą už rankų dėl šito klausimo? Ukrainoje šiuo metu... Ar tai absoliučiai neįmanoma dėl aplinkybių? Viskas yra labai sunku pasakyti, kad kažkas būtų neįmanoma, tik tie, kad aš nemanau, kad Astravas yra Ukrainos politikos prioritetų sąraše taip aukštai, kad mes galėtume apie tai išnekėti artimiausią ateitį. Šalis turi daug daugiau ir daug aktualesnių problemų, nekalbant apie artimiausiai Normandijos formato skimą dėl rytų Ukrainos, dėl karo su Rusija ir panašiai, dėl Rusijos agresijos. Taip, kad tikrai Astravas yra tik tai viena iš nedidelių figūrų šitoje šachmatų lentoje. Kad ir kaip mums būtų apmaudu ir kad ir kaip mes norėtum, kad ji būtų didesnė, bet kitai šaliai tai yra labai nedidelė figūra. Iššifruokim dar vieną diplomatinę formuluotę. Gitanas Nausėda paklaustas po susitikimo apie tai, kaip sekėsi su Zelenskiu kalbėtis dėl Astravos, sakė, tikrai neturėjau tikslo įkalbinėti Ukrainos pusę pirkti ar nepirkti. Mūsų poziciją išdėščiau, išaiškinau priežastis ir toliau teigiama, kad pateikiau faktus ir įrodymus, jog statybos kultūra toje elektrinėje visiškai nepatenkinama. Kodėl prezidentas, jeigu sako visiškai, kaip sakoma, viską literaliai neturėjo to tikslo šiame susitikime šiek tiek galbūt spustelti Vladimiro Zelenskio arba kitų atvejų, kodėl taip sako? Tai atsakymas yra tarp įlučių, vadinasi, toks tikslas buvo. Tęsant apie Astravą, apskritai Lietuvos situacija šioje vietoje turint omenyje tai, kiek laiko pavėluota, nepavėluota, yra įvairių vertinimų, bet kiek jau toli yra ši situacija pasistumėjusi jūsų įsivaizdavimu. Kiek daug dabar galima padaryti? Buvo susirūpinimo iš dešiniųjų, Seime buvo kreipimusi į prezidentą, į vyriausybę, buvo garsaus kalbėjimo apie tai, kad dabar kažką tai reikia daryti. Apskritai, kiek daug dar yra įmanoma? Sunku pasakyti, vien dėl to, žinant, kiek buvo daug jau prigadinta ir privelta. Iš pradžių nesugebėjome susitarti su Latvijais ir Estais dėl bendros, kategorijų Lietuvoje, bet dėl bendros elektrinės statybos, po to nesugebėjome susitarti šalies viduje, žymusis referendumas ir panašiai dėl šito. Po to dar visas tas trikampis buvo tarp potencialaus mūsų projekto, potencialaus Astravo projekto, potencialaus Baltijsko projekto, kuris buvo Kaliningrado srityje ir kuris dabar yra užkonservuotas. Žodžiu, viso šito proceso metu nebuvo sugebėta susiformuoti aiškią poziciją, o tai, kas mums yra čia svarbiausia, mūsų energetinis saugumas, mūsų fizinis saugumas, mūsų dar kažkur panašiai. Ir šitos linijos bandymas stumti tiek darybose su visais potencialiais partneriais, tiek galų galę su potencialiais oponentais iš mūsų pozicijos. Tai dabar, ką mes turime, tai, ką mes turime, aš manau, kad tikrai vienas iš svarbesnių dalykų tai daryti, tai, ką darė Europos Sąjunga ir Šiaurės šalis su mūsų Ignalina, tai yra mes patys prašėme, kad jie padėtų užtikrinti šito saugumą, jie davė galybę pinigų, kad Ignalina būtų saugesnė. Tai dabar reikia spausti tas pačius potencialius donorus, kad irgi jie spaustų Baltarusiją, kad būtų imtasi kuo didesnių saugumo priemonės. Žiūrėjant tą patį, ką prezidentas paminėjo, dėl statybos kultūros ir visą kitą, tam, kad bent jau fizinis saugumas būtų užtikrintas. O tie ekonominiai svertai, tai čia sakau, pasitatysime tas galų galę tas jungtis, dar ką nors žinosime, kaip atrodo bendrasis vaizdelis Baltijos žiedą šitame, ir tada žiūrėsime, ar turime kažkokių dalykų ar dar ką nors. Bet čia tikrai ne artimiausių mėnesių horizonte. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laida Nauja diena. Tuoj pat pratęsime.